Sveiki, brangieji, turiu jums žinę. Jeigu Liepos 8 dieną, 10 val. Vakaro, netikėtai užklystumėte į Pažaislio vienuolyną, naktį galėtumėte sutikti teatre. Taip, jūs išgirdote teisingai, būtent naktis teatre Pažaislio vienuolyne. Aš galėčiau jums ilgai pasakoti, kokia tai nepakartojama naktis ir kodėl jinai teatre, bet gal aš daug nekalbėsiu, tiesiog užsukit. Ir patys savo akimis tą pamatysite, tai tikrai 100 kartų geriau. Ir taigi, Liepos 8 diena, 10 val. Vakaro, naktis teatre, Pažaislio vienuolyne.